Iš esmės, Lietuvos etnokultūrinio žemėlapio pagrindas, pradėtas kurti erų sandūroje, 5-6 amžiuose jau buvo baigtas. Vėlesni laikai Lietuvoje etninė ir kultūrinė prasme buvo gana ramūs. Įsigalėjusi gentinė struktūra reglamentavo genties teritorijos neliečiamumą bei stiprino paprotinę teisę. Tokia gana stabili situacija skatino genties uždarumą bei tik jai būdingų bruožų stiprinimą. Taip formavosi genčių aprangos, papročių ir net kalbos tarmių skirtybės. Iškilę genčių vadai, kunigaikščiai, spręsdavo genties ar tarpgentinius vaidus. Jie matyt esant reikalui galėjo atlikti karo vado, teisėjo ir dvasinio vadovo vaidmenį. Nors Dunojaus vidurupio regione ir toliau tęsiasi neramūs laikai, klajoklių avarų ir vengrų bangos viena po kitos į čia veržėsi, tačiau Lietuvos teritorijos jie nebepasiekdavo. Daugiau grėsė į šiaurę iš už Pripetės pelkių besikraustančios rytų slavų gentys. Jos palaipsniui veržėsi Dniepro baltų, jotvingių ir šiandieninės Baltarusijos teritorijoje gyvenusių baltų genčių teritorijas. Neretai tai priminė slenkančią migraciją ir asimiliaciją. Pietiniam vakarų baltų genčių arealui grėsmę kėlė besikuriantys bei plintantys šiaurės vakarų kryptimi vakarų savai. Šie laikai vakarų Europoje – tai frankų valstybės kūrimosi ir germanų genčių konsolidavimosi metas. Kiek vėliau, nuo 7-8 amžių sandūros, iš vakarų pusės, ypač pajūryje ir stambesnių upių žemupiuose, atsirado nauja Skandinavijos vikingų grėsmė. Tokiame kaimininių kraštų kontekste baltų gentis gyveno kasdienį savo gyvenimą. Svarbią įtaką genčių gyvensenai ir jų telkimuisi darė religinė sąranga. Kaip aiškėja iš vėlesnių laikų rašytinių šaltinių, svarbus baltų visuomeniai buvo dvasininkai – kriviai. Petras Dusburgietis net mini aukščiausią pagonių žynį Krivi Krivaitį ir visiems baltams bendrą kulto vietą Rikojotą arba Ramovę. 10 amžius didelėje šiaurės ir rytų Europos teritorijoje – tai krikščionybės plitimo ir valstybių kūrimosi metas. 962 metais Karolingų rytų Frankų karalystė paskelbiama Šventąja Romos imperija. 960 metais pakrikštyta Danija, 966 metais Lenkija, 973 metais įkuriama Prahos vyskupystė Čekijoje, o 988 metais Kijevo Rusia priėmė krikštą iš Bizantijos rankų. Tūkstantaisiais metais krikštas pasiekė Islandiją, Vengriją. Tokiame kontekste visai neatsitiktinai atrodo bandymai pakrikštyti baltus. 997 metais Švento Adalberto Vaitiekaus misija į Prūsiją baigėsi nesėkme. Netrukus 2009 metais vėl nesėkminga Brunono Bonifaco misija, tačiau atrodo pasiektas laikinas ar net menamas kunigaikščio Netimero krikštas Lietuvoje ar Jotvingijoje. Krikščioniškoji Europa atsitrenkė į kietas sprandžių pagonių, baltų, ietis ir skydus. Kelis šimtmečius nerimsta tūkstantmečių sandūroje užvirta košė. Atkritę į pagonybę, baltų kraštai, vėl kelis šimtmečius izoliuojami nuo Europos kultūros. Tai vėl skatino tolesnį atskirų genčių uždarumą, tad genčių diduomeniai pakako laiko tvirtai įleisti šaknis į gentinės visuomenės sudėti. Vieni jų kovose ginklu užsitikrino gentainių pasitikėjimą, kiti įsitvirtino iš tradicijos pagal paprotinę teisę ar vedybas. Iki 13 amžiaus pradžios iš rašytinių šaltinių nedaug ką sužinome apie baltų genčių gentinę sąrangą. Tik 1219 metais Lietuvos ir Haličio Voluinės sutartį pasirašė 20 Lietuvos kunigaikščių ir viena kunigaikštienė. 5 aukštaitijos giminių atstovai pripažinti vyresniais. Apie 1238 metus iškyla vienvaldis kunigaikštis Mindaugas, kuris kelyje į valdžią turėjo įveikti didelį pasipriešinimą. Jo siekė užkariavimais, santuokomis ir žudimais. 1251 metais Mindaugas priima krikštą ir vainikuojamas karaliumi. Senoji gentinė aristokratija trukdė vienyti gentis.
Todėl visomis priemonėmis siekta senąją gentinę struktūrą sugriauti. Tai daryta, kai taliojant administraciją, skiriant vietininkus į svetimos genties teritoriją. Siekta pakeisti nusistovėjusias genčių ribas, skaldyti jų teritorijas, kurti naujus teritorinius vienetus, žemes bei valsčius. Štai kodėl neretai archeologų nustatytos gentinės ribos netitinka istoriniuose šaltiniuose minimų žemių aprašymų. Kartais sudaromi nauji teritoriniai vienetai, kuriuose nebuvo ar buvo labai mažai gyventojų. Kaip pavyzdį galima paminėti Karšuvos žemę. Čia dažniausiai statomos didžiajam kunigaikščiui pavaldžios krašto apsaugos pilys su besikeičiančiomis jų įgulomis. Be to, siekiant valdžios, ištisos teritorijos tapo derybų mainų objektu. Taip kuriant Lietuvos valstybę, Vokiečių ordino labui atsisakyta Skalvių ir dalies Kuršių gyventos teritorijos. Su Livonijos ordinu pusiau pasidalintos Kuršių, Žiemgalių ir Sėlių gentinės teritorijos. Senoji gentinė struktūra ir giminystės ryšiai visgi padėjo ir skatino sudaryti genčių sąjungas. Kuršių teritorijoje susidariusios Pilsoto, Meguvos, Duvzarės, Piemarės arba Pamario, Bandavos ir Kieklio žemės dar ilgai kartu kovojo su Livonijos ir Vokiečių ordinais. Artimus ryšius bendroje kovoje su Livonijos ordinu išlaikė Žiemgalių teritoriniai vienetai – tai Žagarė, Upmalė, Sidabrė, Duobelė, Skrunda ir kiti. Žemaičių etnės ribas naujai suraižė minėtos Karšuvos, Medininkų, Knituvos, Šiaulių žemės. Neretai, kaip ir pastaruoju atveju, sudarant teritorinius vienetus nebuvo atsižvelgiama į senesnes etninės ribas. Lietuvių etnoso brandolį suskaldė Upytės, Deltuvos, Nalšios ir Lietuvos siauraja prasme žemės. Dėl naujų sąlygų kai kur susimaišė lietuvių ir aukštaičių etnosai. Nors aukštaičiam skirtina vidurio Lietuvos kultūra, tačiau jų etnonimą kaip sinonimą vėliau perėmė lietuviai. Į rytus nuo šiandieninės Lietuvos, nuo seno gyvenusios baltų gentys dar 70-ame amžiuose beveik suslavėjo. Šiose teritorijose įsikūrė slavų Krivičių, Dregovičių, Radimičių, Vietičių gentys. Baltų genčių gyventas arealas gerokai susiaurėjo. Rašytiniai šaltiniai tik užsimena apie baltus, kaip Okos aukštupio regione gyvenusius Pamaskvės galindus – Golet. Jie gyveno nedidelėmis salelėmis slavų apsuptyje. Dešimtame amžiuje įkurta Kievo Rusia tik pabaigė baltų genčių asimiliaciją. Slavų sukurta Polocko kunigaikštystė savo įtaką plėtė nuo Dauguvos upės aukštupio iki Vidurupio. Į kuriamos Lietuvos valstybės reikalus įsitraukė Pskovo diduomenė. Tik totorių mongolų antplūdis į slavų žemes sustabdė slavų veržimas į baltų žemes. Kuriantis Lietuvos didžiai kunigaikštystei, šis baltiškas substratas matyt padėjo lengviau prijungti prie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės nusilpusias slaviškas žemes.